draugai. Taigi sveiki, visi mes ir šiandien, aš sakome, esam prie gana, manau, įdomus video, tai yra 2.14 geriausi Edvis momentai, kas yra žiauriai awesome. Žinau, kad prieš tuos metus buvo labai daug ko įvyko, buvo labai sugeri metai, man bent jau buvo žiauriai faini metai, ir aš žinau, kad, na, suruošiu jums šiokį tokį montažą įdomiausių mano manimo vietų. Ir taip pat, žinau, kad aš noriu dar pasakyti, kad labai ačiū už 60 tūkstančių prenumeratorių, ir manau taip, taigi žinau, kad tebra, einam prie video. Na, pas mane toksai. Nu. Ką? Ai, ko? Neišgaliu, čia aš praplys buvo. Atrėjau! Atrėjau! Aš jį buvau nuėjęs, bet atrėjau. Dabar, aš nežinau, kodėl aš sumačiau šitą žodimą pažaist. Aš jį nusipirkau ant Steam'o. Nežinau, kodėl. Ir čia yra ponis su pampersu. O, šit, bėk, matras, aš žmonės. O, čia kažkas gyvena. You did so good. Einu ir vėmiu ant visų. Nu, man čia, koks yra tikslas aptemti visą. O, tortas. Vandenį. O, jis auga. Hebra, auga tortas. Tai pažinkit, kad niekas nesitikit, kad aš įkelčiu žaidimą, kurį reikia vėmt ant pirago, kuris didėja. Ir aš nesupra... Vau, kaip jums dėk. Oh my gosh. Nagi. Aš ne, dabar aš žinau, kad nelabai at... Pėsiu, kokio ilgumo mepas! Kokį 80 karto perėjau. Ką tu? Kaip sekas? Kiek kartų seks darėjai? Nebandyk! Nebandyk šikna tu! Eik tu šikno! Eik! Ir tada reikia iššaut. Iš kur dabar? Kas per velnės? Vėl Nitro uždupėšė mane su išriestu subiniuku. O magė, ką čia jie daro, ką čia tokį garsą skleidė? Ugnes, oi, uždegiau. Uždegiau moterį. Visi tie, kurie sako, oh my god, čia Edvis nubina. Jis krūmas, kodėl jis krūmas? Laba, man 12. Ir aš noriu tavęs. Parašė Danielius. Niaup, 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 uždaryk. Mačiau babutę. Aš girdžiu darot vaikus. Čia yra labai fa... Čia vėl yra Edvina. Aš labai patinku daugam kaip Edvina, ane? Labai atsargiai, nesidaužom, nesistumdam, elgiamės padoriai, elgiamės padoriai, ir vėl pačiam gale! Kas čia per velnės? Ten buvo ta žoliapijoje, bet didelė versija. Einame ne keurai stalą pagavo. Keurai stalą, why not? Keurai stalą, wow! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Jinai tūsinasi. Jo. Pabandžiau pamaitint ponį, nežinau, kas vyksta su sausainiu. Hebra, va štai čia tai yra tikras fanartas, jūs tik pažiūrėkit, į koks tikslus negaliu. Pirma žodės, prakur ir žinau, kad viskas įmanoma. Aš galiu pasakyti, iš lėktuvo iššokt ir išgyventi yra įmanoma, bet tai nereiškia, kad tai daug kas darys, kad tai daug kam pavyks. Nu... Bum bum, rimtas sodas. Ką aš darau su savo gyvenimu? Ir čia būdavo mygtukas, kuris atidaro... Aš neįsivaizduoju, kaip aš neperšku šito vieno bloko šuolio. How the f... Jis pridarė į pampers ir vis dar verkė. Ir dar šūdą visus samtempėsi. O ne. Dar išsigandu su šūdu vonioju. Ir bandom vėl šit, taip, šit, taip, šit, taip, šit. Ai, gerai, tada aš pavadėjau. Čia jis daug duoda? Oi, ne, čia nieko gero. Aš
jo kardą paėmiau, bet mama, tau reikia gyvybių? Ar kaip aš maisto turiu, biš? What? Snipes. Ką? Salamko tave nuėmė. Dabar žiūrėk, pasiėmė tą perlą ir metai kuo toliau taip į stalą, ten taip aukštai. Blė. Ne! Nevykėlis, aš jau nepataikiau. It's a man, bet tai čia kai moteris atrodo. Man kažkai biškį vėjo, ne aš nežinau kodėl. Įkritau čia, bet... Kaip širdutė? Arba kaip šikna, kaip pažiūrėsi. O, anu užpakaliu. Užpakaliai! Oh my gosh, kiek čia daug. Į mane muša. Hebra. Mano paskutinis vėmalas jau buvo išvemtas. Pirma užduotis ir aš jos jau negaliu pakęst. Fa, ten buvo vieno bloko džempas! Ateinu pas tave išgelbėti. Kartą gavau. Numirsiu? Numiriau. Repai. Ender pralasi. O, čia sakau. Ką, aš negazdė? Po... Žiūri, eina komentarus, nekas. Au, išikna pataikiai. Au. Greičiau, lipk į mašiną, čia mane šiaip medžioja, lipk į mašiną. Lipk į mašiną. Labai įdomus statinys. Net nežiūrėjau, kaip tokį dalyką reaguoti realiai. Nėra nikai pažiūrėti, įskiruo šitą dalyką su papais. A! Gerai, čia buvo karma. A! A! Mama mašina užstatė, negaliu! Take a seat, prisėsk. See you again. Nope, dar viena. Uostik užpakalį. No! Priuostė užpakalio. Aba, atnešk bezdė, atnešk Diana bezdė čia. Apa, pa, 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 pa. Gerai, ne... Galbūt ten nu ten, kad neperšokti. Ten yra mygtukas, matau, bet... Čia galiu paspausti. Dėkui. Ginklą parodai? Je. Kodėl tavo trisikėlės sklėjai yra? Kodėl tu žiūri mano... Paik, negalime. Koks tavo creepy veidas? Kas tau negerai? Galiu domo šią apeit. Apriekė mane. Jaučiuos biškai nesveikas. Aš žudau vargšus, katukus ir mešikus ir zuikučius. Žiūrėkit, toks miau. Oi, koks veidukas jau. Žalia balta, žalia balta, hei! Hei! Žalia balta, hei! Ne! Tu mane ką tik užmušiai. Užmušiau? Ai, va, galiu prisikėti. Ui! What? Nežinia, kas čia. Atrodo, kaip dušas prišykė dabar į konteinerį. Kaip atrodo vaizdas? Skambus saldainis buvo. Kažkas verkia. Jinai man įkando į klyną. Trenkiu galvą į lupas! Liko dvi bubelis. 1, 2, 3. Gauni ruda. Kažkas labai neskalu pas mane. Šokoladas. Paugo. Jinai vėl paugo, bet jinai vėl smirdi. Tai kok, oh my gosh, ne per visą ekraną. O jinai tokia masyvinė. Oh my gosh. Vienai duosiu štai šitą va. Ko jisai toks didelis? Mažaisiais gara 5. Kubas. Čia buvo legit visas pokalbis. Toks, kodėl aš liežuvį iškišęs? Kas mano akim? Nori tuoliką pasinaudot? Čia turi pampersą, kam tau tuolikas? Kaip tai veiktų? Oh my gosh, čia tikras melžimas karvės. Galiu pasakyti, esu bandęs melžt karvę ten. Karvė, ar žinai, kas būna tiem, kas spardosi? Va, kas būna tom, kas spardosi. Gerai, biškį pasukau. Suku fidget spinnerį. O kaip ten laiko? Jeb yra tikro gyvenimo simuliatorius. Kažkas šuo... Už papą paimsiu. Va ten va. Aba. Per užpakalį. Užpakalis. Edvis wins. Nužudžiau per užpakalį. Nuskambo nekaip.
Į veidą savo traišką tą pizzą. Su meniu. Ką tik įnu... Aš jį nuvečiau meniu ir jis nuvečiau. Aš jį tibeginsiu. Ne, ne, ne. Ne, o jis išnyko. Gerai. Ačiū už bučkį prieš miegą. Gerai, skaičiau, užteks.